Ar jums būna tokių dienų, kai atrodo viskas nesiseka, viskas krenta iš rankų, niekas nesupranta ir tiesiog jau blogiau būti negali? Na, manau, turėtumėm pripažinti, kad mums moterims tokios dienos užeina, būna, laiks nuo laiko, kartojasi. Iš tikrųjų, viena iš tokių dienų man pačiai buvo neseniai, kai atrodė viskas nesiseka, kad nieko nesugebu, kad niekas manęs nesupranta, kad pamečiau savo tikslą, nebežinau, ko siekti ir ko noriu būti. Be abejo, tokioms linoms emocijoms nereiktų pasiduoti ir tam, kad kuo greičiau jų atsikratyti, labai svarbu yra žinoti, kasgi sudaro mūsų gyvenimo teigiamų emocijų pagrindą ir tuos dalykus, kurie mums padeda atrasti vidinę ramybę. Tad tam, kad tuos visus dalykus turėti prie savęs, kad juos matyti ir žinoti ir neleisti savo pamiršti, kad jie egzistuoja ir jie yra kartu su manimi, aš susikūriau savo apyrankę, kurių kiekvienas uždėtas simbolis reiškia būtent tuos dalykus, kurie yra svarbus man ir padeda man atrasti mano vidinę ramybę. Ir aš labai tikiuosi, kad man pavyks įkvėpti jūs susikurti tokį kažkokį panašų sąrašą, į kurį galėsite atsiremti jau tomis dienomis, kai atrodo, na, viskas, pasaulio pabaiga. Nes iš tikrųjų, tai jūs turite žinoti, kad taip nėra, pasaulio pabaiga dar labai negreitai. Ir nei jūs, nei jūsų vaikai, nei ten manukai niekas dar nepamatys jos. Taigi grįžkime prie mano sąrašo. Ir pradėti norėčiau nuo simbolio, kuris simbolizuoja mano šeimą, kurią šiuo metu sudaro be abejo aš ir Gytautas. Ir tai yra mūsų abiejų vestuvinių nuotrauka, tai manau vienas labiausiai geriausiai pavykusių selfie mano gyvenime. Man labai graži ši nuotrauka. Ir šis simbolis taip pat angliškai yra užrašytas trim žodžiais, tai gyventi, mylėk ir juokis. Ir tai yra, manau, pati geriausia motivacinė citata ir mums tikrai nereikia pamiršti tai, kad gyvenimą reikia gyventi. Pilnavertiškam gyvenimui būtina mylėti ir mylėti ne tik aplinkinius, šuniuką, kačiuką, kitus žmonės, bet ir save patį. Ir juoktis, na, juokas iš tikrųjų ir tos teigiamos emocijos yra viso gyvenimo variklis, taigi tai yra labai svarbu to nepamiršti. Kitas simbolis mano apyrankėje yra pažymėtas užrašu amžinai draugai. Ir jis yra tokio širdelės formoj, nes iš tikrųjų aš jaučiuosi labai laiminga, kad turiu dvi nuostabias draugės, su kuriomis mane skiria didelis atstumas, viena gyvena Anglijoje, kita gyvena Danijoje. Tačiau nepaisant atstumo, nepaisant laiko, kurio mes nesimatėme, mes galime susitikti ir bendrauti taip, tarsi matėmės vakar. Na, tiesiog nei laikas, nei atstumas mūsų draugystės nepaveikė ir aš, na, esu tikrai jaučiuosi labai laiminga, kad turiu tokias dvi nuostabias draugės, kurios man ir išklausys, paguos ir velnių duos, kai reikia, na, tiesiog visom prasmėm bus kartu su manimi tada, kai man labiausiai jų reikės. Taigi būtent štai šie du burbuliukai yra mano ramybės pagrindas. O likę trys simboliai padeda man atsipalaiduoti ir atrasti tą savąją vidinę ramybę. Ir vienas iš tų simbolių yra štai tokia graži žavi mašinėlė, kur gali atrodyti keistai, ar ne, na, kaip automobilis gali atnešti vidinę ramybę. Bet iš tikrųjų tai yra pats geriausias atsipalaidavimas ir hipnozė man, tai yra tiesiog važiuoti automobiliu ir žiūrėti pro langą. Aš tarsi atsijungiu. Man viskas išplaukia, laikas toks išsitempia, atrodo, na, man gal kiek sunku tik paaiškinti, bet iš tikrųjų tas toksai judėjimas mane ramina, leidžia pabėgti nuo visų ir pabūti su savo mintimis. Ir turiu dar būtinai paminėti vieną dalyką, kas liečia būtent jau šitą mašinėlę, tai kas mane labai nustebino. Jinai turi tokius ratukus ir tie ratukai sukasi. Tokia labai smagi detalė atrodo, nes galiu pasidėti ant rankos ir šitą mašinėlę važinėti. Ir atrasti vidinę ramybę. Ir kartais, kai jau nėra kaip pabėgti nuo visų tų blogų minčių, kita puikiai išeitis gali būti tiesiog visą tai nusiplauti. Ir štai šis burbuliukas reiškia jūrą, jeigu neklystu, jūros vandenį, bet iš tikrųjų, rinkdamas jį, aš turiu omeny tiesiog vandenį, nes vanduo lygiai taip pat mane atpalaiduoja ir atrodo tikrai nuplauna visus tuos sunkumus, po nesėkmingos dienos. Ir kaip man būtent patinka atsigaivinti vandeniu, tai aš tiesiog stoviu po karštų dušu. Jokios vonios, jokios maudynės, baseinai ar dar kažką tais. Tiesiog stovėti po vos neverdančių, bėgančių dušu, leisti vandenį nuplauti visas tos dienos nesėkmės ir tokiu
švariu ir pakylėtų kūnų nueiti miegoti, nes gerai išsimiegoti irgi yra labai svarbu. Ir paskutinis dalykėlis ant mano apyrankės yra štai šis saulytė ir mėnuliukas. Iš tikrųjų, rinkdamasi kaip atsipalaidavimo simbolį, aš turiu omeny, norėjau išsirinkti tik tai saulę, bet man patiko būtent štai šis, kad jis yra toks kaip pakabutis. Galvoju, tik to priimsiu ir tą mėnulį kartu su savimi. Kalbant apie saulę, aš esu visiškai gero oro žmogus. Kad ir kaip man gali nesisekti tą dieną, jeigu tai yra saulėta diena, man tiesiog nesvarbu, kasgi ten tokio nutiko, nes man šviečia saulė. Kai šviečia saulė, negali būti nieko blogo. Tai va, nežinau, gal tiesiog kaip gimusi vasara, aš jaučiuosi tokia labai priklausoma nuo tos saulės šviesos. Ir man jinai yra būtina ir gal dėl to aš taip nemėgstu žiemos, nes jinai yra tiesiog šalta, tamsi, niuri. Ir aš dažniausiai va, blogai ir jaučiuosi būtent žiemą. Nu, vasara man kažkaip visą laiką viskas gerai būna. Nu, nebūna. Bet, na, suprantat, ką aš turiu minį. Tai štai apžvelgėme jau visą mano apyrankę, tikiuosi, tai leido geriau jums pažinti mane. Ir dabar jau žinosite, kad kai man bus labai liūna arba kažkas nepasisekė, kokį simbolį man atsiųsti, kad aš pasijūščiau geriau. Ir pabaigai dar noriu papasakoti apie pačią apyrankę, kurią gavau iš kompanijos Sofiel. Ir tiek šitą apyrankę, tiek visi simboliukai yra pagaminti iš sidabro, kurio praba yra 925, man atrodo. Na, tikrai būčiau pajutusi, jeigu tai būtų buvęs koks nors nekokybiškas sidabras ar dar kažką tais, nes iš tikrųjų mano oda yra puikus indikatorius. Ir jeigu tik kažkas ne taip, man labai niežti ir man dėl to yra labai sudėtinga nešioti ten laikrodžius ar kažką tais, nes man norisi nusiplėšti jau antroji dienos pusiai. Mane labai nustebino kai kurių jų toksai dydis, nes čia, na, pagaminti tokį, tai čia to taurio metalų yra pakankamai nemažai, labai patiko detalės, kaip jau sakiau, ta mašinytė su besisukančiais ratais, labai puikiai idėja, kad galima užsidėti savo nuotrauką kažkokio. Na jau tikrai šiaip įrankė yra puikios kokybės ir jokių priekaištų aš jai neturiu. Ir jau kaip galėjote suprasti, Sofiel bando būti analogų Pandorai. Ir aš buvau, kai gavau šitą apyrankę, aš buvau nuėjusi iki Akropolios stendo Pandoros ir pasižiūpinėjusi ir aš ta prasme pamačiusiu kainas ir viską, ir taip galvoju, na, aš tikrai nesupratau, iš kur toks yra didelis skirtumas kainų, nes šitai savo apyrankė aš jokių trūkumų neradau ir tos, na, nežinau, galbūt Pandora yra tokia brangi dėl būtent savo vardo, o šita apyrankė tiesiog pigesnė, nes dar nežinoma. Ir dar vienas puikus dalykas, kad ant šios apyrankės tinka kitų kompanijų simboliukai, tai juos visus galite susiverti ir nešioti būtent taip, kaip jums patinka. Na, o kas liečia būtent mano šitą apyrankę, tai aš esu numačiusi ją paįvairinti keliais papildomais simboliais, kurie jau reikštų mano tikslus. Ir tada, manau, jinai taptų toks puikus savęs užprogramavimo įrankis. Pagrindas, vidinė ramybė ir tikslai. Viskas, ko reikia, kad nuolatos judėtum į priekį. Taip pat, jeigu jau turite apyrankę ir norėtumėte ją papuošti savo gyvenimo tikslais, tai galite padaryti iš Sofielo, nes jo burbuliukai tinka ir Pandoros apyrankėms. Ir be abejo, aš apačioje jums turėsiu visas nuorodas į savo apyrankės, kiekvieną iš šitų savo simboliukų. Ir aš netgi turiu jums nuolaidos kupono, kuris galioja paspaudus per nuorodą esančią apačioje. Taigi, šiam kartu tiek, ačiū, kad esate kartu su manimi, užprogramuokite savo sėkmei ir mes pasimatysime kitame mano video. Iki!